Aš esu Tomas Tumosa, man yra 14 metų. Mėgstu labai čeburekus, mėgstu labai kinietišką maistą. Gimiau Jungtinėse Arabų Emiratuose, gyvenu Vilniuje. Taip, neturiu svajonių. Mėgstu žaisti krepšinį. Mokykloje aš mokaus visai neblogai. 8,6, 8,7, manau, tai yra visai neblogai. Bendramžiai mane priima neblogai. Kai kurie iš manęs juokiasi, kai kurie juokiasi su manimi. Mėgstu labai juoktis. Manęs jau viskas juokina. Juokina beveik viskas. Pasaulis, kuriame aš gyvenu, yra juokingas. Ain't no sunshine when she's gone. It's not fall when she's away. When no sunshine when she's gone, she's always gone too long. Anytime she goes away. Dainuoju, daug dainuoju, namie dainuoju, mokykloje dainuoju, visur dainuoju. Į 2 minutę šlovės atėjau tam, kad dainuočiau. Šokti nešoku. Turiu plastiškus užtat nykščius. Labai patinka man klasika. Man labai patinka klasika dainuojanti žmonės. Mano muzikos idealas yra Ilja. Bet jis buvo idealas iki tol, kol supratau, kad aš dainuoju žymiai geriau. Atleisk, Ilja. Tikiuosi, tu suprasi. 2 minutės šlovės aš atėjau tam, kad parodyčiau, kad moku dainuoti. Ah!